Sveiki, TV3 LT žiūrovai. Nors dabar visus gąsdina stulbinančių greičių augančios elektros ir dujų kainos, mes patiriame ne tik energetikos krizę. Šiemet infliacija auga neregėtais tempais, tad kalbėti turėtume ir apie kainų krizę. O ją išgyventi šią žiemą bus sunkiau, kai elektra ir dujos aukštumose. Jos suvaldyti padeda vyriausybė, tačiau kiek ilgai valdžia kompensuos augančias kainas ir kaip su jomis kovos, šiandien kalbame su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininku Mykolu Majausku ir NVL Asset Management ekonomiste Indrė Genytė Pikčienė. Sveiki. Sveiki. Labadiena. Pone Majauskai, na, žmonės atrodo dabar išsigandę su nerimu, laukia tų rudeninių, pirmiausia, turbūt sąskaitų už elektrą ir dujas, nes jau net vasarą jos yra kai kuriems ten šimtais eurų. Iš esmės, valdžia svarsto būdus, ką reikėtų kompensuoti, ar iš viso planuoja prisidėti prie tų kompensacijų. Na, pirmiausia, kalbant turbūt apie energetikos kainas, nes, na, girdėjome įvairių nuomonių politikų. Be jokios abejonės. Tokia valdžios paskirtis užtikrinti valstybėje stabilumą ir užtikrinti tai, jog žmonės galėtų pilnai funkcionuoti ir galėtų įpirkti tiek būtiniausius produktus ir paslaugas, tiek ir papildomai investuoti į savo ateitį. Ir šioje situacijoje verta pabrėžti, kad valstybės finansai yra tvarūs, skola yra viena mažiausių Europos Sąjungoje, kredito reitingas A+, tai yra pakankamai aukštas, sudarantis galimybės valstybei skolintis. Pajamos taip pat yra renkamos pakankamai gerai, jeigu žiūrėtume pirmąjį pusmetį, vien pridinės vertės mokesčio surinkome 25% daugiau nei prieš metus. Taigi parakas sausas ir jisai laikomas sausas tam, jog valstybė galėtų padėti žmonėms, kai to labiausiai reikia. Ir dabar yra tas laikas. Ir turime visų pirma koncentruotis į pačius pažeidžiamiausius, nes aukšta infliacija skaudžiausiai smogia jiems. Nes žmonės, kurie neturi santaupų, neturi galimybės pasiskolinti, jie yra priversti riboti savo būtiniausius poreikius, netgi kartais ir maisto produktus. Tai šiuo atveju mes turime užtikrinti energetikos kainų kompensavimą, ir čia galime pakalbėti kiek, kam ir kokiu būdu. Taip pat užtikrinti minimalios mėnesinės algos didinimą, taip pat užtikrinti bazinių socialinių išmokų didinimą, taip kad tiem žmonėm, kurie gyvena iš socialinių išmokų, kad jų perkamoji galia nesumažėtų. Taip pat turime didinti pensijas ir atlyginimus viešajame sektoriuje. Tai ateinančių metų biudžetas jisai bus tikrai pakankamai dosnus ir aš net nebijoju, kad aukštos energijos kainos ištirpdys ledinės širdis vyriausybėje ir biudžetas bus toks, už kurį balsuos ir opozicija. Bet aš teisingai suprantu, kad na, pirmiausia prasidės nuo kompensacijos. Ir kaip minėjo premjerė, ar ne, apie nuo pusės iki milijardo eurų gali prireikti. Teisingai suprantu, kad bus skiriama iš biudžeto pinigų, planuoja Seimas skirtam, ar ne, kad būtų tos dujų ir elektros kainos, na, nebūtų tokios žvėriškai didelės. Jūs gal ir auks, bet ne taip staigiai, ar ne, nes valstybė kompensuos. Taip, tai kompensavimas iš esmės jisai susideda iš dviejų dalių. Pirma dalis tai yra nepasiturintiems, yra sumuojamos jų komunalinės išlaidos, žiūrimos jų pajamos ir jeigu tos išlaidos viršyje tam tikrą santykį, tai žmonės gali gauti kompensaciją, šildymo kompensaciją. Praeitais metais tokia buvo prieinama maždaug 95 tūkstančiam, šiais metais dėl išaugusių kainų jinai yra prieinama apie 150 tūkstančių. Tikėtina, kad tas skaičius dar gali aukti. Tai čia tokia kompensacija iš apačios. Bet ir tiem, kurie dujomis šildosi, ar ne, irgi, pavyzdžiui, privačiuose namuose gyvena, irgi gauna kompensacijas dabar. Tai gauna kompensacijas nesvarbu kokiomis priemonėmis, kokia energijos rūšimi šildomosi, yra Lubus. Komunalinė sąskaita, yra tavo pajamos ir jeigu tos išlaidos jos viršyje tam tikrą dalį tavo pajamų, tu gali gauti kompensaciją. Antra dalis, tai yra uždedamos lubos absoliučiom kainom išlaidom. Taigi tai, ką padarė vyriausybė, numatydama viršutinės lubas elektros ir dujų kainų. Tai yra dviejų dalių kompensacijos paketas, vienas tai yra nepasiturintiems, kitas yra lubų uždėjimas. Dabar su tom lubom yra svarbus aspektas, tai jog jos yra prieinamos, ta kompensacija, jinai kaip fiksuojamos kainos, jinai yra prieinama ir pasiturintiems žmonėms, nebūtinai tiems, kuriems reikia. Todėl tokia kompensacija jinai yra pakankamai brangi. Kita vertus, jos biurokratinė našta yra maža, nes nereikia jos labai sudėtingai administruoti, taip kaip kitų kompensacijų. Taigi jinai turi savo privalumų ir savo trūkumų ir be jokios abejonės dėl jos kainos viešiesiems finansams jie svarbu nepiknaudžiauti ir priimti sprendimus dėl viršutinės kainos, gerai įvertinus tiek ekonominius, tiek socialinius aspektus.
Indrė, kaip jums atrodo, iš esmės tokių priemonių pakanka, ar šiaip, na, žiūrint, kiek valstybė turėtų kištis, kai dabar mes, na, patiria visa Europa, iš esmės, tą energetikos krizę, ar ne, ir infliacija irgi turi Europą aukštą, kiek turėtų valstybė kištis ir kompensuoti? Taip, tai iš principo, ką kalba pašnekovas, akivaizdu, kad kalbama ne vien apie taiklės priemonės, kuriomis valstybė, valdžia rūpintųsi pačiais pažeidžiamiausiais visuomenės sluoksniais. Vis dėlto tokiomis aplinkybėmis, kuomet turime karą pašonėje ir agresyvę kaimynę, turime viešuosius išteklius naudoti labai taupiai. Ir tą kontraciklinę fiskalinę politiką vykdyti labai taikliai. Tad visos priemonės, kurios yra nukreiptos ne į pažeidžiamiausius visuomenės sluoksnius, o yra horizontalios, tokios kaip energetikos kainų kompensavimas, jos turėtų būti peržiūrėtos ir apgalvota, ar tikrai to reikia, ar tikrai reikia remti žmonės, kurie tą pigesnę elektrą krausis naktimis savo Teslas. Na, vis tik matyti yra tikrai nemaža dalis visuomenės gyventojų, kurie puikiai savo ištekliais turimais gali atremti šitą infliacijos šoką. Bet gerai, o tada kokios turėtų būti tos ribos, ar ne, kada tas žmogus jau gali ir reiktų jam kompensuoto, kada ne, nes, na, pavyzdys dabar, kai tokios kainas, ta riba turėtų galbūt turėtų aukštesnė būti ir taip, ne visiems, tai ir žinok, čia, kuris tą Tesla turi, kuris ne. Mano akimis, tas kompensacinis mechanizmas, kuris veikia iki energetikos kainų lubų, jisai atliepia susidariusią situaciją, galbūt reikėtų kilstelti tuos santykius, kaip minėjo pašnekovas, ir padaryti didesnę aprepti gyventojų, kurie yra tikrai paveikti energetikos kainų šoko ir jų pajamos, na, sakykime, nekompensavo infliacijos prieaugio ir atitinkamai jų perkamoji galia susitraukė. Bet nuo horizontalių priemonių reikėtų tikrai susilaikyti, nes, kaip matome, fiskalinė aplinka, skolinimosi galimybės, nepaisant mūsų aukšto kredito reitingo ir žemos valdžios sektoriaus skolos, keičiasi ir užsivirinti fiskalinės įtampas yra labai nesudėtinga. Tad kontraciklinė fiskalinė politika tikrai reikalinga, palaikyti ekonomikos pulsą reikės, bet šiuo atveju reiktų nukreipti tas priemonės į pažeidžiamiausius ir šiuo atveju ne vien tik kompensacijų prasme, bet buvo paminėta minimali mėnesinė alga. Ir šiuo atveju reiktų akcentuoti, kad šiaip jau tai ir tą naštą mėnesinės minimalios algos padidinimo šiaip jau neša verslas, neša įmonės, kurios ir taip susiduria su daugybe iššūkių. Tokiomis aplinkybėmis. Tas pats energetikos kainų šokas įmonės veikia drastiškai. Ir šiuo atveju mano akimis yra vertingiau mėnesinės minimalios algos padidinimą tą naštą dalintis ir iš viešojo sektoriaus aruodų padengti per NPD didinimą, kuris turėtų kilti gerokai sparčiau, negu dabar diskutuojama viešojo erdvėje. Tokiu atveju, na, būtų padidinta manevro laisvė smulkiam ir vidutiniam verslui šią žiemą išgyventi. Žiūrėkit, na, visi supranta, kad tikrai nuvargingiausiai gyvenantiems padėti reikia labiau. Bet dabar, kai tokios kainos, tie žmonės, kurie gauna na, truputėlį didesnius atlyginimus, jeigu jiems nebūtų kompensuojama elektra ar dujos, na, tai jie pasipiktinimas turbūt būtų didžiulis. Ponia Majaska, ar iš tikrųjų, na, būtų planuoja naikinti ir visiems, pavyzdžiui, elektros kompensaciją ar ten dujų? Tai aš laikausi tokios nuosavos, kad karo metu valstybė turi ginti visus piliečius. Ir iš esmės nesvarbu, tu esi turtingas ar esi neturtingas, negi dabar sakysi, esi turtingas, tai samdykis savo atskirą policiją, savo apsaugą. Ne. Ir šiandien mes turime energetinį karą ir valstybė turi ginti visus savo piliečius nuo energetinio karo. Be jokios abejonės labai atsargiai paskirstydama naštą ir viešuosius finansus, taip jog didžioji paramos dalis atitektų tiems, kam jos labiausiai reikia. Tai šiuo atveju valstybė būtent tai ir daro. Pirma, numatydama, kaip minėjau, pagalbą nepasiturintiems kaip kompensacija. Antra, numatydama lubas visiems vartotojams. Bet kaip ir minėjau, tų aukštų lubų nustatymas, jisai yra na, pakankamai brangus viešiesiems finansams. Tai kaip ir pašnekovai minėjo, reikia labai atidžiai vertinti, kur ir kokias tas racionalias lubas nustatyti. Ir tą šiuo metu daro vyriausybė, planuodama ateinančių metų biudžetą. O šiaip, Indrė, valstybė mūsų pajėgi, ar skolintis, ar, pažiūrėjau, kompensuot po milijardą, imkim, ar ne, jeigu reiks išmokų, imkim, dujų arba elektrų kainoms kompensuoti.
pajėgumo prasme tai pajėgi, bet ar tai yra teisinga ir naudinga ilguoju laikotarpiu, tai čia yra labai didžiulis klausimas. Ir natūralu, kad prieš ateinančių metų rinkimus politikai tikrai norės įtikti rinkėjams ir dalinti daugybę pinigų, tas solidžias sumas, kompensuoti šitą išorinį šoką. Bet vis tik tuo pačiu reikia suvokti, kad yra kuriamas precedentas ir ateičiai. Ir ištikus kitam, kokiam nors šokui, į valstybę bus taipogi atsigręžta su tokiu lūkesčiu, kad spręskite šitą problemą. Nu, buvo jau kalbu, kai kuro kainos kyla, sakom, gal reiktų benziną ir dizeliną kompensuoti. Ir maisto kainos kyla. Ir daugybė yra iš tikrųjų tokių problemų, galiausiai kils palūkanų normos, tai turintis paskolas atsigręš į valstybę ir sakys, gal na, man palūkanas kompensuoti. Tai tas precedentas yra labai žalingas ir ilguoju laikotarpiu gali nuvesti Lietuvą, jeigu tikrai politikai pasiduos populistiniam tokiam spaudimui, Graikijos, Italijos ir Portugalijos bei Ispanijos keliu. Pažiūrėkit, Indri, bet gal čia šiuo atveju kitokia yra situacija. Gal kai mes turime, na, jos ne šiaip kyla tiesiog infliacija, ir vat, nors kilo ir prieš tai, ir neimkim elektros ir dujų kainas, bet na, mes turim vieną faktą, kad vis dėlto kainos kyla dėl to, kad Putino režimas apriboja dujas, jas laiko kaip geopolitinį karų įrankį ir dėl to brangsta ir elektra ir dujas. Gal čia yra kažkokios išskirtinės aplinkybės, na kurios šiaip ne kiekvieną ekonominį ciklą būna, ar ne, ne kas 10 metų. Taip, bet mes nežinom, kiek ilgai tas tęsis ir šiuo atveju tuos pinigus, kuriuos yra siūloma didelių mastų pravalgyti, galbūt reikėtų nukreipti ten, kur padėtų nuo šitos priklausomybės atsiriboti. Tai iš tikrųjų, galbūt reikėtų investuoti juos didelę apimtimi į atsinaujinančius energetikos nešėjus, į jungčių pralaidumą. Visa tai yra daroma, bet galbūt reikėtų paspartinti tą. Galbūt reikėtų imtis gelbėti tuos verslus, kuriems šitas šokas gali būti šiaip jau kritinis, nepaisant to, kad pats verslo modelis yra tvarus ir ilgalaikis. Ir padėti tokioms įmonėms persiorientuoti energetikos priklausomybę nuo iškastinio kūro į alternatyves sritis. Tiesiog reikėtų, kad tie pinigai nebūtų sudeginti, o būtų investuoti į tvaresnį ilgalaikę plėtrą. Nes taip, tai yra skaudi kaina, kurią mes mokame, vis dar prisiminkime pinigais už Putino karą Ukrainoje. Ir tą kainą mes mokėti galime, tai nėra kaina krauju. Ir kita vertus, tokia aplinkybė, kaip aukštos energetikos kainos, iššaukia negrįžtamus procesus, energetinė transformacija ir to reikia, nes visi mes pradedame patys savo namukiuose galvoti apie saulės baterijas, apie įvairius tvaresnius būdus šildytis ir panašiai. Tai čia yra žmonės, kurie turi pinigų tam, didžioji dalis gal ir neturi tom saulės baterijams, nes reikia bent kokį 10 tūkstančių turėti. Nu, jeigu nori ten kokį 10 kW. Na, tiesiog taip, bet jeigu mes kompensuosime horizontaliai visiems, tai net ir tie, kurie turi pinigus, pagalvos, o kam man reikia investuoti į tą saulės baterijas. Neapsimok, ar taip, ne tą darys. Taip, aš gaunu kompensaciją ir nedarysiu toliau nieko. Pone Majauskai, na, apie verslus išsiminėm. Iš tiesų, na, verslams dienos yra sunkios jau ne tik tai čia paskutinį mėnesį. Pagal biržos kainas jie perka ir seniau jau elektros energiją, bet Liepos mėno, aišku, išmušė iš vėžių, kai ten maži versliukai ten vietoje ten kokių 3 ar 4 tūkstančių eurų gauna po 8 ar ten po 9 tūkstančius eurų sąskaitas. Verslui šiaip valstybė, na, turėtų kažkaip kompensuoti ar ne? Teko čia kalbėti su verslo atstovais, jie sako, na, mums galbūt kompensacijų ir nereikia, sako, ten sako, didžiulės sumos, milijardai, ir ne vienas ir ne du, bet sako, gal bent jau paskolas galėtų kokios nors duoti kažkokios lengvatina, prieiti prie, kad mes galėtume išgyventi tą sunkią žiemą bent jau. Kažką galvoja valstybė daryti? Tai iš tiesų, čia yra du svarbus elementai, tai ką pašnekovai minėjo, kad turime investuoti į ateitį, tai suprantant, kad šiandien yra problemos, bet turime galvoti ir apie ateitį, tai ateities paketas jisai susideda iš kelių tokių dedamųjų. Pirma, tai investavimas į pažangiausias technologijas, tokias kaip vandenilio technologija, energijos gaminimas iš vandenilio, tam skiriama 60 milijonų, 70 milijonų atsinaujinantiems energetikos šaltiniams, 90 milijonų maždaug renovacijos programom ir apie 100 milijonų įmonėm, kad jos persiorientuotų iš iškastinio kūro naudojimo savo gamyboje, savo veikloje prie atsinaujinančių. Tai toks paketas yra. Nepaisant to, turime taip pat padėti įmonėm ir šiandien ir ieškoti tų sprendimų, kurie joms padėtų išgyventi esamą laikotarpį. Tai pirma, be jokios abejonės turėtume užtikrinti mokestinį stabilumą ir nekalbėti apie kažkokius papildomus mokesčius, mokesčių didinimą ar lengvatų naikinimą verslui, kuris susidarė su tokiais iššūkiais.
Antra, turime kalbėti... Bet čia turbūt ne tik verslui, ar ne, nes buvo, užsimenama gal dar pernai, kad, na, vyriausybė svarsto, ar ne, apie mokesčių, kad tam tikrų lengvatų naikinimą, ką užsiminėt. Dabar turbūt sustabdė, tokių nebebus, ar ne, kalbų? Na, sunku pasakyti, kol kas dar nematėme pateikto vyriausybės biudžeto Seimui, bet yra įvairiausių diskusijų, kaip kad, pavyzdžiui, galbūt nepratesti pridinės vertės mokesčio lengvatos viešbučiam ar maitinimo sektoriui. Mano supratimu, na, toks sprendimas jisai turėtų žalos ekonomikai, nes Pafrontės valstybėje karo metu didinti mokesčius viešbučiam, matyt, būtų sunkiai suprantamas dalykas. Taip pat matėm, kad sumažinus pridinės vertės mokestį maitinimo sektoriui, pardavimai, oficialiai deklaruojamos apyvartos, jos išaugo maždaug 48%, tai reiškia, kad tokiais sprendimais mes traukiame smulkų ir vidutinį verslą iš šešėlio. Tai jeigu dabar mes padidintume jiems mokesčius, tikėtina, kad didelė dalis vėl pabėgtų iš šešėlio ir mes tų pajamų tiesiog nematytume. Tai aš matau kelis dalykus. Pirma, tai ką minėjote apie lengvatinės paskolas, antra, tai mokesčių stabilumas ir trečia, investuoti į ilgalaikius sprendimus, kurie užtikrintų, kad Lietuvos verslas būtų konkurencingas ir turėtų imunitetą tokiems energetikos šokams. Gerai, bet kai užsiminėm apie maistą irgi kalbėjom, na, kad galima daug ką kompensuoti, bet maistą, na, tam tikros valstybės Europos Sąjungoje jau kompensuoja dar lengvatinius pavėmus, nes mes turbūt kalbam ne tik apie energetiką, ar ne, nes tos kainos po to atsilipė visur kitur ekonomikoje, nes kiti irgi priversti yra didinti kainas, kai tavo elektrą ar ten imkim dujos sudaro ženklę dalį gamybos procese. Na, turi priversti būti didinti ir tada kitur augo kainas, tai ką tada daryti? Gal maisto PVM mažinimas vis dėlto nėra tokia jau ta, na, nepriimtina alternatyva, ką iki šiol bent jau kalbėjo, ar ne vyriausybė, kad vis dėlto to nereiktų daryti, nes galbūt, na, verslininkai susirinks tą naudą. Tai verta pastebėti, kad absoliuti dauguma Europos Sąjungos šalių turi pridinės vertės mokesčio lengvatą maisto produktams ir Lietuva viena iš nedaugelio, kuri dar tokio neturi. Kiek teko analizuotis kitų šalių pavyzdžius ir praktiką, kodėl buvo įvedama ir kaip tai atsiliepė ekonomikai ir viešiesiems finansams, tai daugelio atveju tai buvo labiau iš filosofinių nei ekonominių paskatų priimamas toks sprendimas, siekiant, na, paaiškinti visuomenį. Praktinės naudos nebuvo? Ne, buvo praktinė nauda, bet didžiąją dalimi ją suvalgė prekybos tinklai ir kainas nesumažino tiek, kiek mokesčiais tikėjosi sumažinti valstybė, sumažindama tam tikrus tarifus. Tai iš filosofinių paskatų sakydavo, kad, na, žiūrėkit, neturime apmokestinti būtiniausių produktų, siekant užtikrinti jų nepertraukiamą tiekimą, kokybišką ir prieinamą kainą. Tai tokiais argumentais vadovaujantis didelė dalis Europos Sąjungos šalių priėmė tokį sprendimą, tikėtina, kad ilgainiui ir Lietuvoje gali rastis toksai sprendimas. Tačiau šiandien prioritetas yra sprendimam, kurie duoda didžiausią ekonominę naudą žmogui ir sumažintas pridinės vertės mokesčio tarifas prekybos tinklams, jisai kainuotų maždaug 500 milijonų eurų ir jeigu mes, na, galėtume panaudoti tuos pinigus, pavyzdžiui, mažinant darbo santykio apmokestinimą, mano supratimu, nauda būtų daug didesnė. Pavyzdžiui, didinant nemokestinamą pajamų dydį. Tai mes skatiname žmonės dirbti, mes mažiname socialinę atskirtį, mes sudarome galimybę žmogui pasirinkti, kuris nori išleisti savo sunkiai uždirbtus pinigus ir tai yra ilgalaikis sprendimas, kuris duoda realią ekonominę naudą žmogui. O minimali alga? Minimali alga. Tartume didinimą jos. Be abejo, kas dabar tai šaliai taryboje svarstome. Labai svarbu atkreipti dėmesį, kad minimalios mėnesinės algos didinimo algoritmas buvo sutartas trišalėje taryboje. Buvo sutarta depolitizuoti minimalios mėnesinės algos didinimą. Taip jog šis parametras priklausytų nuo objektyvių ekonominių parametrų, o ne nuo politikų geros valios. Kas tai yra? Sutarta, jog minimali mėnesinė alga, grubiai kalbant, turėtų būti pusė vidutinio darbo užmokesčio. Ir kadangi vidutinis darbo užmokestis buvo netinkamai suprognozuotas, netaikliai suprognozuotas anksčiau, dėl dabar minimali mėnesinė alga turi sparčiai pasivyti vidutinį darbo užmokestį ir didėti nuo 15-19%. Mano supratimu, yra sutarta formulė ir jos reikėtų laikytis. Siekiant užtikrinti, kad minimalios mėnesinės algos didinimas nebūtų labai didelė našta verslui, tuo pačiu reikia didinti nemokestinamą pajamų dydį, taip jog jisai šiek tiek subalansuotų tą naštą verslui. Tai man atrodo, kad prie tokių sprendimų einame. Indrė, ar kai mes didinam minimalią algą, kompensacijas mokam, ar tai būtų už dujas elektrą, arba imkim neapmokestinamą pajamų dydį didintume, ar mes šitaip dar labiau skatinam infliaciją? Nors stengiasi ar ne valstybės kovoti su augančiomis kainomis ir galvoju, na, iš tiesų daro gerą, ar ne, žmonėms didina algas, bet turbūt to pačiu ir skatina tą vis tą patį pirkimą, kuris eina toliau ir toliau.
Jeigu mes šitą diskusiją būtume turėję pernai metais, tai vienareikšmiškai būčiau pasakius taip, kad tai yra papildomi pinigai į ekonomiką ir tai skatina infliaciją. Visgi aplinkybės išorinės palyginti su pernai metais pasikeitė 180 laipsnių kampu ir turėdami kaiminystėje karą, turėdami energetikos kainų šoką ir labai miglotas ateities perspektyvas, turime atitinkamus ir gyventojų lūkesčius. Ir iš tikrųjų dabar neina kalbos apie vartojimo didėjimą, jau keletą mėnesių iš eilės vartojimas netgi smunka mažmeninės prekybos apyvartų pavidalu realia apimtimi. Tai rodo, kad gyventojai savo keičia elgseną ir atitinkamai, turėdami tokį didelį neapibrieštumą, stengiasi mažinti vartojimą, didinti kaupę atsargas, tiek trumpuoju laikotarpiu šiai žiemai, tiek ir vidutiniuoju laikotarpiu, nes tikrai neaišku, kaip viskas toliau vystysis. Ir atitinkamai, tos visos skatinamosios priemonės vargubau ar įlieja energijos infliacijai, nes pasižiūrėjus infliacijos išskaidimą pagal komponentus, mes matome, kad tai yra išorinio šoko padarinys, tai yra išorinis energetikos šokas, išorinis maisto kainų šokas, kurį mes tiesiog turime. O ne vidinės perteklinės paklausos augimo, ekonomikos kaitimo simptomatika. Taip kad šiuo atveju tos visos priemonės, apie kurias mes kalbame, yra tiesiog pagalba išsaugoti bent dalį perkamosios galios, kompensuoti bent dalį perkamosios galios praradimų, kuriuos visuomenė patiria dėl infliacijos to importuoto šoko. Vis dėlto aš norėčiau pakalbėti dar vis apie mėnesinę minimalią algą, nes tai yra papildoma didžiulė našta, jeigu kalbėtume apie Lietuvos banko paskaičiuotą 19% padidinimą nuo naujų metų, papildoma našta įmonėms ir tai yra, tai kelia papildomai labai daug grėsmių ir gali... Tačiau politikai sakė, kad visą laiką, kiek didindavo minimalią algą, nepasipylė įmonių bankrotai. Bet niekada tai... jinai nebuvo padidinta tokiamis aplinkybėmis tokiu mastu. Turit galvoj, kai yra energetinis Rusijos karas prieš vakarų Europą, kai kainos kyla didžiulė, šiaip didžiulė infliacija ir tada vėl dar didinam. Mažėjanti paklausa tiek vidaus rinkoje, tiek eksporto rinkose, energetikos kainų šokas ir atitinkamai dar ir darbo kaštų, toks reikšmingas padidėjimas tikrai gali būti tas kritinis momentas, kur jau nebegalės politikai sakyti, kad istorijoje nebuvo momento, kurio verslininkai nesugebėtų išgyventi. Šiuo atveju išties dėl to yra neramu ir, kaip jau minėjau, mano akimis reikėtų jautriau žiūrėti į šitą situaciją ir tiesiog nesakau, kad nereikėtų kelti nes minimalios algos vienareikšmiškai, ją didinti reikia, nes infliacija neleidžia to nedaryti. Bet mažesniu tempu ir kita dalį, sakykime, atsverti neapmokestinamų pajamų dydžio didinimu. Ir šiuo atveju išties tai būtų taiklus fiskalinis instrumentas, kuris padidintų pajamas, žemiausias pajamas gaunantiems gyventojams. Gerai, šituose, jeigu mes NPD didinsim ar ne, vis mažiau bus surinkama ar ne mokesčių, mažiau biudžetais, bet o šiaip jūs iš ekonomistų pusės žiūrint, kokie būtų patarimai vyriausybei, ką daryti? Mes suprantam ar ne, sakot, nereikėtų visiems kompensuoti elektros ir dujų kaino vienodai. Vienas iš patarimų, ar ne? Kokie dar yra? Tai patarimai tokie trumpai būtų, kad reikėtų kuo taikliau tas priemonės dėlioti. Ir visos minėtos horizontalios priemonės, tiek kalbant apie pridėtinės vertės mokesčio lengvatas, tiek apie įvairias lubas, kurios liečia keurai visus visuomenės narius, jos nėra taiklios, jos yra labai imlios biudžetui. Tame tarpe galime pakalbėti apie vaiko pinigus, kurie iš principo tokiomis aplinkybėmis yra gerų laikų barokas ir jo tikrai neturėtų likti. Tai yra pinigų neturėtų likti. Na taip, tai yra parama visiems, ne tik tiems, kurie yra nepasiturintis ir kuriems reikia paramos. Tai yra pinigų dalybos ir tiems, kurie turi vaikų, bet gali puikiai jais patys pasirūpinti. Ir tokiamis aplinkybėmis, kaip mes turime dabar, galbūt vertėtų tuos pinigus, nes tai yra tikrai pašnekovas detalizuos, kiek tai kainuoja biudžetui. Tikrai būtų priemonė, kurią galima būtų išnaudoti gerokai taikliau. Pone Majauskai, daug vaiko pinigai kainuoja valstybei? Kainuoja,
Tačiau mes ir toliau mokėsime vaiko pinigus ir tikėtina, kad dar juos ir padidinsim ateinantiems metams, atsižvelgiant į tai, kad vaikus auginti, išlaikyti yra pakankamai sudėtinga. Padidinsit visiems ar tik tiems, kurie prasčiau gyvena? Visiems. Aš manau, kad bus sprendimas priimtas didinti vaiko pinigus, kiek be jokios abejonės vyriausybė priims sprendimą atsižvelgdama į valstybės finansinius pajėgumus, bet reikia atkreipti dėmesį, kad žmonės, šeimos su vaikais, tai įsivaizduokime ir gamina valgyti, ir plauna drabužius, juos džiovina, tai viskam reikalinga elektra, reikalingas dujos, taigi suvartoja daug energetinių išteklių, išlaidos yra pakankamai didelės ir todėl reikia šeimoms padėti, reikia skatinti auginti vaikus ir na, žmonės pasirūpinti vaikais tinkamai. Tai mano supratimu, tai yra taikli priemonė, be jokios abejonės nėra brangi priemonė, bet jinai mažina socialinę atskirtį, jinai mažina skurdą ir tokioje situacijoje mano supratimu reikia toliau tęsti jos įgyvendinimą. Aš teisingai suprantu, ponia Majauskai, kad na, kai yra Rusijos energetinis karas prieš Vakarų Europą, tai na, Lietuva nesirengia, ar ne, kol kas taupyti, nes tiesiog netaupydama iš dalies na, padės žmonėms išgyventi. Teisingai suprantu. Da, tikrai dabar ne tas metas, kai reikia taupyti žmonių ar valstybės sąskaitą, dabar yra tas metas, karo metas, kai turim padėti žmonėms ir verslui ir valstybė tą darys. Matot, pagrindinė, viskas gerai, valstybė reiškia, turi pinigų, matot, dar nedidins vaikų pinigus. Taip, kitais metais rinkimai kitaip negali kalbėti politikai. Žinoma, kad reikia kalbėti taip, bet iš tikrųjų tai reikia vis tik įvertinti ir tą vidutinio laikotarpio perspektyvą ir mano akimis plačiais mostais padėti visiems mes negalime, nes visgi tai nėra iš politikų kišenės. Tai yra mūsų pačių mokesčių mokėtojų pinigai ir ne valstybė padeda, o mes patys dabar gaudami daugiau, ateityje turėsime daugiau sumokėti. Tai šitą miglą reikia nupūsti ir ne mano iš dangaus politikai dalina, o mūsų pačių pinigus. Ir iš tikrųjų, kuomet kyla palūkanų normos, tai norėtųsi, kad taikliai ir taupiai būtų tie mūsų mokesčių mokėtojų pinigai naudojami, o ne, sakykime, atsivedėjus į kairį ir į dešinę. Pone Majauskai, kiek jūsų sprendimus lemia artėjantį savivaldybių rinkimą, na, po to bus ir dar kitų daug? Nedalyvauju jokiuose rinkimuose. Tai mano sprendimų tai tikrai nelemia ir neįtakoja. Ir tikrai drąsiai ir ramiai. Ne jūs vienas priminėjat gerne sprendimus, tai balsuos daugelis Seimo narių. Be jokios abejonės, bet jūs klausite mano nuomonės, aš ją pasakiau ir aš manau, kad valstybės pareiga yra padėti žmogui ir ypatingai kritiniai situacijai. Dar yra kažkokių numatytų paramų? Turim nedaug laiko, gal trumpai. Tai pensijų didinimas turės būti pagal įstatymuose įtvirtintą formulę, bazinių socialinės išmokos didinimas, nemokestinamų pajamų dydžio, minimalios mėnesinės algos ir bazinio dydžio, nuo kurio priklauso viešojo sektoriaus darbuotojų atlyginimai. Taip pat jisai turės būti pakankamai sparčiai didinamas, siekiant išlaikyti, jog perkamoji gale viešojo sektoriaus darbuotojų nemažėtų. Tas be jokios abejonės pareikalaus pakankamai reikšmingų finansinių išteklių, bet kaip ir minėjau, pajamos valstybės sparčiai auga. Ir mes turime pakankamai mažą valstybės skolą ir nėra savaiminis tikslas. Maža skola yra kaip buferis neramiems laikams, kad kai yra sunku, tai yra galimybė valstybei padėti žmonėms pasiskolinant ir užtikrinant, kad na, jų gyvenimas neblogėtų arba bent jau būtų apsaugotas nuo išorinių šokų. Na, tikėkime, kad taip ir bus, kad pavyks suvaldyti infliaciją ir pavyks žmonėms kompensuoti augančias išlaidas. Dėkui Jums. Laidoje dalyvavo ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė ir biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas. Dėkui Jums žiūrovai išdėmesi. Iki pasimatymo.